vakarą, sveiki atvykę į Kauno Žalgirio areną. Orlen Lietuva pristato rungtynes tarp Kauno Žalgirio ir Pasvalio pieno žvaigždžių. Alenas, čia gera buvo Heiso pagalba, atmestas kamuolys Furmanavičiui. Toks gan priverstinis metimas ir pavyksta pataikyti. Žaulys. Labai lengvai suklaidino Lelevičių ir čia vėl Pocevičius nugara prieš Furmanavičių buvo pasiruošęs padėti Pocevičius. Na, reikalus sprendžia Arnas Butkevičius. Du jo taškai. Pocevičius. Evansas į priešingą pusę, nei Biručio užtvarą. 2+1. Labai lengvai sumas. Turi ūgio pranašumą. Perdavimas Biručiui. Puikiai sujuda kamuolys ir dėjimas. Papildomas šansas. Ir čia. Ir dar dėjimas. Žvaigždėms bėgti į greitą ataką. Gerai skaito situaciją. Kovaliovas ir čia Martynas. Vėras atliko dar papildomą perdavimą Kuksikui. Čia jau prasta vėtra. Zimantavičių 5 sekundės atakai. Na, viena užtvara ten pakilo statyti Heisas. Gedraitis tiek. Kryvas Evansui. Šis į kampą Butkevičiui. Ir 3 taškai. Taip turi būti, kai nesigų. Čia Gedraitis pamušė kamuolį iš Kori Aleno rankų. Jau 6 kamuolius perėmė Žalgiris. Geras Evanso perdavimas į priekį ir Biručio 2 taškai. Iš Edgara Ulanova. Jau reikia sprendimų. Koks sunkus metimas, bet tikslą jis pasiekė. Net ir lietkabelį. Čia taiklus metimas iš to lyginas Vaitkus svarbus taškai. Kevinau. Kuoja per Furmanavičių, atsako taiklių 3 taškų, Taileris. Perdavimas nuo parketo Heisui, šis suranda Kublicką. Kajus Kublickas pats, 2 taškai. Iš žaidimo pirmieji. Šmito, koks gražus perdavimas, Kevarijus Heisui. Parketo. Kad ir visą kėlinį galėtų turbūt dabar. Oi. O čia linkiai. O čia gražus ir Zigmantavičiaus perdavimas. Šmitas. Krivas ir vėl pokrepšių prieš Pocevičių. Ir užmirštas Edgaras Ulanovas. Na, čia netas pralaimėti kuo mažesnių skirtumų. Alenas pats. 7 taškas tik, kurias Kublickas pamirš, nes ten sužaidė 20 sekundžių ketvirtojo kėlinio pabaigoje. Čia žmogus, kur rezultatas toks ir liks. Treneriai spaudžia ranką vienas kitam. 84-61.